Gerbiamas direktoriau, ar gal biš pašnekinti? Žemaitiška. Pons generalisimus su šiuo dideliu rūmu, pons Alvydas Bakanauskas. Septintas įkirenkas pasaulyje Žemaitė į savo kultūrą sostinę Plungę, į Oginskio rūmus. Susirinka 207 dailininką ir pristatysia mano 400 darbų. Tai didelė šventė iš tikrųjų, Plungė, Lietuva ir visa Europa į valstybę. Sveikinu visus. O kam tu rek? Kam barūk dabar kapitalizmų čiesos? Kapitalizmą? Rūp visiems, nes mes turėjom rodyti ne tik piniginę išraišką. Nikomet nebuvo menas įkainojams. Mums ir neįvert. Aha, a daug pats darbo turėjo tam rekaliu? Su prakaitais buvau. Ir darbų jis, manau, bus. Geros dienos jums. Dėkau. Dėkau. Kokias užmūjas čia atvyka? Nu, iš karto į tai yra Žemaičių dainas prasėdė. No. Ne iš Telšių, iš Laukuos, gal sakinu, Medvėgaliaus kalną. Suvitkauskį už Paronkis lipom į aukščiausią Žemaitės kalną. Kalną viršūnį. Suvitkauskį. Sakyk, vat, sens barzdyla. Nu, dar ne sens, dar 70 metų. O dabar, vat, kokias dailininkas, vat, Garsie Telšė? Dailininkas, vienas toks išrimtiesnį dailininkį Kišons, tapytos. Paveikslus tapo fantastinis. Ir mes turėjom nuostabų parką, kad ramiai reiškia 300 rūšių taksonų medžių ir 97 rūšys gėlių. Ir į botanikas parkas, tai erdvinis parkas, kur kiekvieno veito atsistojais, gali paveikslauti daryti atviroką arba piešinį. Nesarmat, kokiam svečiau parodyti? Ne. Ir vokietė atvažiuom ir iš Amerikas, žinok, ką nei slabnė. Ir jie kasaisi tom parką, suprant, reikia pasiimti valerijon su sokrum. O. Jeigu apslabnės, tai... Ką būtų ką gydyti? Tai vat ten visi menininkam Lietuvos reikia atvažiuoti ir paaišyti. Pasakykit, ponė, kokias jausmas jūs čia atėjo? Kas čia duvelins į toks čia, kas čia plungė darbo? Nu, kas duvelins ir, nu nežinau. Didelė mondra ir didelė gera ir. Anoj. Jokios emigracijos, nėr Žemaitis, kur bus, ten bus, vis tiek Žemaitis bus. Ta čia politikas nebus? Kokį gali būti politikai, kur ir menas? Pri ko čia ta politika? Tako, ne apie Grybauskaitį nešnekėsim čia, ne apie pinigus? Nu, nesamu, ne, ranmok piešti, ranmok kokį nors darbą padėti. O sakyk, ponė, pat apie pinigus pašnekėk, embeš, kiek kainau dažą, maliavas, vat? Aš be maliavų dirbu, aš dirbu, mon mamės laik sakydavom, maželi, nėr žemė, nė veina, nereikalinga šią pušioką, tik reik žinoti, kur padėti, bus didelė gražė. Aš dirbu iš to, kas atleik, va, suplyšo kojinis, va, aš iš tų kojinių padariau darbą. Kaune, pavyzdžiui, buvo paroda geriausio kūrinio. Šitą darbą išrinko, ten yra iš dviejų dalių. Iš dviejų dalių išrinko geriausių kūrinių. Iš suplyšusių pėdkelnių. Va šitas yra dviejų dalių. Bet jis vadinasi būna dienų. Vienas yra juodas, o kitas yra baltas. Bet tai, O tai iš kur fantazija, tu gal esi biškis, taip sakant, žmoniškai, aš sakant, pablūdus biškis. Nu, juk vis dailininką biškis pablūdė, nebūt pablūdinė, nebūt dailininką. O sakyk, ponė, o ką pat su tokiu dalyku įmanom išgyventi, va taip, kopūst nusipirkti, sukraus, batvinį? Lietuvų ir žemelis reikia tik ten netingėti, biškis kur nors kui kampelį pasisėsti, ton kopūstų, tu batvinį užteks. Bet tu atei dabar toks amžius, kokie žemaičiai, kaip valgo. Pusirčiam košipiai, tam bulvinį, vakar ir kunkulinį. Vo. Anoj. No, o ko čia? Tai reiškia, čia ton vis dalyką, va, dirbi iš malonumo, va. Tik tai šitaip. Jeigu man nebūtų malona, aš pirštų nepajudinčiau.
Gal netgi palinkėjimą ir nuorę. Data, reikia rašyti? Ne? Nebūtina. Čia vardas, pavardė ir parašyta Vivat Humor Sapiens. Lygus. O. Gerbiam Snarskis dabar šitą kuntiktą sušraiti vienišą domiausią autografų. Labdai, naun, žemaitėjai. Pons Algė, sakyk, kui kvėlint tu čia dabar atsivilka į tom plungį, šūkį dėjim. Negi nežina. Nu, kon, pasaulyn žema išparuot. Nu. Pasaulį žema išparuot. Tret kartų dalyvauju. Aha. I man čia smagu. Nu. Jeigu darysiu grand parodą, nu. Tai darysiu plungę vėl čia. O gal tau čia didelė velniška daug mok? Ne, ne, niek ne. Mok mon tėvynį plungį. Mon tėvynį plungį, aš ką buvo 50-nes irgi čia dalyvavo su savo parodą. Aha. Pirmam aukštį. A. Dabar gražiai priėmė. O kada tai įsilės į antrą aukštą? Kitas metas gal. Reks organizau. Nors ir gerbiams dailininkai, kaip ten bebūtų, mes veidžiūrės. Gerbiams tai gražiai apsirengis. Tai buvo, nebluga taip jau veidžiūrės. No. Čia ko geri iš užplungitiškas vailnas. A tada galbom pasakoti ir visiems kitims, kurie galbūt veidžiūrės, kaip ten su tau rekordu, Lietuvos rekordas, Lietuvos rekordininks. Ai, mes senas laikas sugalvojom tokį dalyką, kad turbūt piešinys suprontams į ko mažiesnis ir karikatūrą, nes tapybas darbų gal buvo, gal nebuvo, dar tada nesiaiškinom. Įpaėmėm tyčią laikraštį, spaudinom centimetrą ant centimetrą karikatūrą, kuri ana, buvo matoma ir suprontama, kas ten nupiešta, centimetras ant centimetrą. Į paleidom, į nieks ten, net tam laikraštį net nematė, kur tas piešinys yra, tik tą faktum pamatė ir mes faktum paaiškinom, kad čia yra, ko gera, gal pati mažiausia. Nu, agentūra išmatavo ir pripažina, kad tai buvo pati mažiausia karikatūra. Esi būtent ponsas. Ir pakliuvau į knygą, no. O taigi... kiti plauk per jūras, per marės. Naprotėm. Lep į kalnus, supranti. Jėt po 70 dešrėlių per 10 minutių. Aha. O aš paėmėjau tik tai pešinėlių padarėjau viską. Bet užtad ger pešinėlių. Na, tiek to. O dabar kies reikal šiaip jau paėmės. Vatum, ar tau, vat taip, kaip dailiukų, nekasunčiau grįvių, ar užtenk iš tų reikalų išgyventi, jau ką kapitalistiškai šneku? Tik niekam nesakyk, kad mūsų moterų kalbant, trys dailininkai Lietuvoj, kur dirb laikraščiuose, kaip profesor, nu, ir iš to gaun uždirb pinigus ant kefyrą į bondelį, reiškia, išgyvena. No. Trys dailininkai tik tai. Nu, tai, kad pagalvoji, kai 2,5 milijonai ir mes tik trys, tai... Užtenk. Ach, tai tu dar ir algą gauni, reiškia. Nu, tai ne. Tai ne, jau 28 metai dirbu. Kokius tamsta leidinius atvesvat kap darbuotos pareis? Ne, tai yra, pereinu dabar į valstybinę kalbą, reiškia, UAB ūkininkų patarėjas. Nu, čia reklama. Čia paskutėjus, nu, čia reklama. Tai ir yra. Reiškia, ir ten jie leidžia... Du žurnalus, du laikraščius. Laikraščius aš prižiūriu, žurnalus kiti prižiūri ten jau dizaineriai. Ir ten reikia pažiūrėti ir kaip pamaketuota, ką nors naujo, ką nors įnešti tokį šviežaus. Ir tarp kitką, kadangi dailininks dirbo tam laikraštį, mes visą darom laikraštį, kad būtų vienam stiliui, bet kiekvieną dieną vis kitoks, kad žmonės laukia, o, sakytų, o, kodėl viršelis čia biškiai pataisyti kitaip ir panašiai. Tada žmonės laukia ir mes tokiu būdu turim ir dar plus iš pridėtinė vertė iš meno pusės. Ha, gerai pavarėjau. Gera. Mūsų ekrane buvo Algimant Snarskis, Lietuvos rekordininkas. Ačiū.
Lietuvninkai, mes esam gimę. Lietuvninkai, mes turim būt. Ta garbė gavome užgimę. Ta ir neturim leist pražūt. Kad ir kelintas apsėmė, nieku paversti mus visus. Lietuvninkų vaisinga žemė. Tik vis gimdys lietuvninkus, kad debesiai ir susitraukia, ir vėtros grumž mus išardyt, kad ir kelintas pykdam šaukia, ir kalba nor mums išvaryt, kaip ąžuols drūs prie nemunėlio. Lietuvninks nieko neatbos, kaip eglė ten prie šešupėlės, ir vėtroj, ir žiemoj žaliuos, drūtai stovėki, drūtai laikyki lietuviškoji giminė, drąsiai lietuviškai kalbėki, tegul supyksta nežinė, tegul supyksta. Kas nežino, kalba senoji, kaip miela, kurią mus, tėvė mus mokino. Tėtušis mėls ir motina, vis ciesorių vernai mylėsim, mylėsim ciesorystę vis, tik kas širdį ir iškalbėsim. Lietuviškomis lūpomis. Lietuvninkai, mes esam gimę. Lietuvninkai, mes norim būt. Ta garbę gavome užgimę. Ta ir neturim leist pražūt. Oh,
labą dainą, mėly dailininką, mėly menininką, mėly bičiulę. Lygiai prieš 22 metus Tuobalių Straduo Lietuvos Respublikos kultūros ministrus, ministras sekretorius Vytautas Balčiūnas, į Plungės rajono savivaldybės tarybos pirmininkas Gintaras Morkis pasirašė Žemaičių Dailiaus steigimą sutartį. Taučiesu mes atidarėm antroji pasaulį Žemaičių Dailės parodą. Jaustelį parkerpa omžinatilsi Juozus Bagdons. Prisimena tus šiesus gražius. Mes tada neturėjom tokių baltų rūmų, mes tada neturėjom vedaus tokį ištaisytą. Tausyk buvo prie rūmų įėjimą gruotas, jeigu prisėmėte batams valytais. Tausyk ten buvo prieš to statybas technikoms, jaunims, anims reikėtus batus nusivalyti. Va čia didžiojo salėje, jak prisėmėte, buvo gruotas. Į mūsų muziejininkų svajonę didelę į bovą, tas visas gruostas išmėsti laukon ir priimti žemaičius, dailininkus. Tekslus toks ir bovo šio rūmų, įkurti žemaitėjas dailininkų suostinę meką. Tep ir atsiteka, tik gaila dar dešinio, nuo jūsų dešinioji sparna nesam visą ištaisę. Bet su savivaldybės pagalba, su ministrų pagalba, aš manau, tas gret atsitiks. Dabar tą mūsų susirinkėjimą proga į Katron suvažiavo, galiu pasakyti, drausia, 200 menininką. 200 menininką iš pasaulio, žemaitė, profesionalą, su diplomas. Anei pristato 370 savo darbų. Poikį parodą. Mėlėje, būkit kap numus, nes jūs ir esat savo numus. Tai ir jūsų numa, jūsų kūrybas pasididžiavėms į jūsų čia turbūt darbą ištaisyti per omžius. Sveikinu jumis, jauskitės kap numus. Labą dieną, gerbiami Žemaičių Dailės muziejaus svečiai. Dėkojame Žemaičių Dailės muziejaus direktoriui Alvydui Bakanauskui už sveikinimą ir linkėjimus. Į vieno iš reikšmingiausių muziejaus renginių, vykstančių kas ketveri metai, pasaulio Žemaičių dailės parodos atidarymo iškilmės, būgnų garsais jūs visus pakvietė Lietuvos muzikos ir teatro akademijos dėstytojas, avangardinio džiazo ir šiuolaikinės muzikos kūrėjas, perkusijos meistras Arkadijus Gotesmanas ir jo mokinys Ignas Kasikauskas. Skambėjo specialiai šiai šventei sukurtas maestro kūrinys. Labai dėkojame. Maironio ir Juozo Naujalio kūrinio Lietuva brangi mus pasveikino Šiaulių valstybinis kamerinis choras Polifonija, kolektyvo vadovė Aurelija Čižauskaitė Butkaliuk, dirigentai Inga Petrauskinė, Inga Kaškelytė, Andrius Bartulis, koncertmeisteris Rytis Borusevičius. Labai ačiū. Į 7-osios pasaulio Žemaičių dailės parodos iškilmes atvyko garbingų svečių. Daug, daug 7-osios pasaulio Žemaičių dailės parodos dalyvių, menininkų iš visos Lietuvos ir užsienio. Labai dėkojame visiems atvykusiems ir sveikiname šios gražios šventės proga visus. Kviečiu Žemaičių dailės muziejaus vyriausiąją rinkinių saugotoją Danutę Einikienę. Labą dieną, mylieji. Iš tikrųjų, žemė ir dangus patvirtins, kad šiandien išskirtinė šventė aplankė Plungę, aplankė Žemaičių dailės muziejų, aplankė mūsų širdis. Kas gražiau,
kas geriau, kas jautriau, negu menininkas pasakys pasauliui, kad mes esame. O unikalumas, kad būtent žemaičiai susibūrė kas ketveri metai į pasaulio žemaičių dailės parodas, turbūt unikalus dalykas pasauliui. Gaila, neturime tiek lėšų pasiskelbt pasauliui šitą unikalų dalyką, o vertėtų. Šioje parodoje dalyvauja 135 profesionalių menininkų kūrybos, pristatomi kūrybos darbai, demonstruojantis pastarųjų metų meninės raiškas, kryptis, žanrus, įvairiausias atlikimo technikas, idėjas, perspektyvas, rodantis artumą ir skirtybės, teikiantis prioritetus klasikai ir atvirkščiai modernizmui. Tačiau kūrėjai vieningi savo gebėjimu būti kartu. Susigyvenimas, priklausimas tai pačiai žemei, žemaitijai ir yra šios parodos unikalumas. Geografiniai toliai nėra kliūtis susitelkti. Šioje parodoje eksponuojami dailininkų darbai iš Australijos, Ukrainos, Prancūzijos, Anglijos, Danijos. Ir dar, saulės mūšio įprasminimas, pagrindinė šios parodos jungtis, leidžianti menininkams kūrybos dėka mus nuvesti į tą epochą, į tą istorinio įvykio vietą, kurioje sudygo mūsų valstybingumo sėklos. Tuoj bus atidaromi plačiai rūmai ir noriu jums tokį vieną momentą pasakyti. Atkreipkite dėmesį foje. Yra du darbai, kuris vienas Daniaus Drūlio Vėzdas, su kuriuo matyt kažkada prieš 800 metų mes ir pasakėm pasauliui, kad mes esam jėga ir mes esam valstybė. Ir kitas darbas, tai jaunos menininkės Eglės Gintalės antkaklis. Tai yra tarsi transformacija to, kas buvo anais laikais pagrindinis mūsų vyrų ginklas, saugantis užkardą tokia antkaklis šarvai nuo priešo kirčio kalavijo. Šiandien tai jaunas menininkas žiūri kaip į papuošalą, kaip į kažkokią įdomią atrakciją, bet tai yra sąsaja su anais laikais. Niekas nepamiršta, niekas neužmiršta ir niekas neišmesta iš mūsų atminties. Kūrėjas kaip atversta knyga, kurios kalba iki skausmo nuoga nesumeluota tiesa, skirta mūsų sielai. Dailininkai kalba spalvų kalba. Dievo duota galia spalvų dermėmis pasakyti pasauliui apie tai, kas nepasakoma, o tik jaučiama. Tai taip stipru ir taip trapu. Todėl rengiant profesionalosios ir taikomosios dailės ekspoziciją, muziejui buvo be galvo sunki užduotis ir sunki misija. Tačiau mes vadovaujami mūsų direktoriaus, jis buvo mums toks kaip ramstis, stabilus, neišeinantis iš kelio ir sutramdantis visas emocijas, darbus ir visus kitus dalykus, kad išplauktume, kad turėtume šiandien šventę. Be abejo, tai didelis indėlis vyriausios dailininkės, dizainerės Jūratės Motužienės ir be galo galvą labai žemai lenkiame profesoriui Petrui Gintalui, kuris padėjo mums irgi be galo rengiančias ekspozicijas.
septintosios pasaulio žemaičių dailės parodos, skirtos Saulės mūšio metams paminėti, meno taryba, vadovaujama profesoriaus Petro Gintalo, išrinko trijų nominacijų, tris laureatus. Dabar direktorius paskelbs parodos laureatus ir juos apdovanos. Už temas istoriškoma ir anos interpretacija apdovanojame ponė Valerijai Vijai Tarabildienė. Medalis ir išleis iš sidabra iš Žemaitės žemės. Profesionalumą atleiktont vaizduojamosios dailės kūrinį. Ordinu apdovanojams Valdas Simutis už tapybos darbą su žirgu ir susimastės. Ordens ir įteikams už profesionalumą atleiktont taikomosios dailės kūrinį keramikai Genovaitei Jacenaitei. Menininkė negalėjo atvykti, bet perdausiu draugę, kad parvežtų į namus. Saugokit medalis įsidabrėnis. Edita Jakobonytė yra mokinė Jacenaitės. Prizas skiria ir Oginskių dvaro bičiulių klubas. Ji įteikti kviečiu šio klubo vadovę Romą Žilinskienę. Klubas Oginskių dvaro bičiuliai už indėlį puoselėjant Žemaitijos meno lobyną apdovanoja dailininką Alvydą Stonkų. Sveikinimo žodį kviečiu Žemaičių kultūros draugijos prezidentą Stanislovą Kasparavičių. Iš aprobos matyti mes su veidu tokiu keitu Žemaičiu, skubėdami tiesiog perliekėm, medvėgami. Bet kaip ženklus, kaip simbolis tų Žemaičių dainų, įvyka tas, ką pirms renginys prasidėjo kopimu į kalno viršūnį. Dažnai ir gyvenime mes kopam, jeigu kopam. Ir labai pritinkantis ir mūsų šiandien dailininkų susirinkimu tokiam gražiam tą parodą ir visims kitim žemaitėms. Noriu visims palinkėti sveikatas stiprybės, o dailininkams kopti į kalno viršūnį, aukštesnį už Žemaitės, už Europos, kad Žemaitų dailininkam ir būtų išgirsti, pamatyti ir platesniam pasaulyje. Tad dar kartą linkiu stiprybės, kūrybas, ir visko kitko, kad Žemaitė tikrai nepranytum tep savo čia Žemaitijų. Ir tą progą noriu įteikti Žemaitį aukso ženklėlį muziejaus direktoriau Alvydu Bakanauskau, katras daug metų puoselėje čia ton visą tą žemaitišką kultūrą ir toliau matyti ar to jėgų ir toliau tęstum darbą.
Ačiū, geros šventės, gerą pasidžiaugimo parodą ir dalyvavimą žemaitų, pasaulio žemaitų dienos. Mum prezidents įdavė dar du apdovanojimus. Pasaulio žemaičių dailės parodos architektų Lietuvos dailės akademijos Telšių fakulteto docento Petro Gintalau. Auksą mešką. Taip pat auksą mešką dovanojama ir Žemaičių dailės muziejaus dizainerė, parodos kuratorė, parodos dizainerė Jūratė Motužinė. Noriu ponį direktorį paklausti. Jūs bibliotekas, her ministrė, Trenis Plungis bibliotekas ir meno kūrinė pas jūsų buvo vis laiką kabinami ir parodas buvo pas jūsų organizuojamas. Taip. Ir šiandieną pasaulio žemaičių dienas 2016 mes pradėjome mūsų laikrodinėje, mūsų pilaitėje, bokšto salėje, kur parengėme žemaičių fotografų parodą, kur pristatėme šventųjų skulptūrėlės, pristatėme knygas bibliotekoje turimas apie žemaičių meną, apie žemaičių kultūrą, žemaitiškai išleistas knygas ir labai gražiai suderinome su japonų ambasados Lietuvoje gaudės eksponatais. Sujungiam dviejų šalių kultūrą, bet pagrindinai šiandien yra žemaičių fotografijos paroda. Ir tie, kurie šiandien dalyvavo atidarime ir dar nespėjo ateiti į biblioteką, tai kviečiu ateiti į biblioteką, į bokšto salę. Ir šiandien dirbame ir net rytoj dirbame nuo 10 iki 14 valandos ir pamatysite būtent fotografinę dalį. O šalia manęs, šita žavi ponia yra buvusi plungiškė, dailininkė, šiuo metu gyvenanti Panevėžyje, ponia Ilona Žvinakienė, teisingai pasakiau pavardę, ir visai neseniai mes bibliotekoje darėme vieno paveikslo parodą. Ypatingai subtilus darbas yra bibliotekoje ir mes padarėme vieną paveikslo parodą, kadangi mūsų mes darėm Japonų kultūros dienas ir būtent Žirginė šiuo metu yra foto bienalė, kurios tema japoniškai stilius fotografija. Tai ponios Ilonos darbas nepaprastai subtilus ir tikrai labai atitinka tą japonišką stilių, todėl mes padarėm vieną darbo parodą. Ar jums pavyktum išmokinti japonus žemaitišką? Aš pirmą norėjau pataisyti nebuvusius plungiškės. O žinokit, su japonos mes galėtumėm kažkokie žodėsi susišnekėti, dėl to, kad dar neįmokintom, a mes anus mokintumėm nesvarbu, bet susišnekėtumėm šiek tiek. Mena kalba pilna. O būtent japona tonu su savojų mentalitetu, ar perprato žemaitiškui meną? Jūs akims veizum. Čia, žinokit, labai gilus klausimus. Aš kadangi japonus labai gerbu ir manau, kad mum yra iš anuko pasimokyti, o nei turėtum pasakyti, kad ir iš mūsų galėtum pasimokyti. Buvoju, kad tas varikliukas tai yra pati Žemaitija, yra mūsų Plungė, mūsų miestas žmonės, parkas, gėlės. Ir aš labai džiaugiuosi, kad kuo toliau, tuo labiau plungiškai pamilsta parką. Ir šiandien šiandien va tai, kas vyksta čia, pasižiūrėkite, nuostabus oras, daug žmonių. Ir plungiškai ateina į parką, į savo parką, į savo miesto parką. Ir todėl manau, kad kiekvieno iš mūsų gyvenančių Plungėje, ir kur bedirbtum, ar bibliotekoje, kultūros centre, muziejuje, bet tiesiog labai svarbu mylėti savo miestą, mylėti žmonės ir daryti gražius darbus, kad kuo daugiau žmonių norėtų atvažiuoti į šitą miestą, pažinti tą miestą. Tai vat manau, kad didysis varikliukas tai yra bendravimas su gražiais žmonėmis, dalinimasis tuo džiaugsmu su kitais, mokymasis iš tų, kurie stipresni už mus, visi tai yra kartu su jais. Ir dėl to smagu dirbti ir gyventi Plungėje. Sumanytojų, organizatorių, nuolatinis šių parodų dalyvis, tapytojas Aloizas Stasiulevičius. Kviečiu gerbiamą dailininką. Iš vaikystės prisimenu
posakį. Perkūnė, dievaitė, nemuški žemaitė, a muški gudą, kaip šunių rudą. Taip, prisiminkim truputėlį pirmą parodą. Ji buvo Klaipėdoje. Važiuojant traukiniu, traukinys sustojo Telšius ir aš suskaičiavau, čia yra atgimimo pradžia. Apie 40 tankų stovėjo Telšių geležinkelio stoty. Tankai stovėjo prie Lenino paminklo Klaipėdoje. Taip kad šiandien atsidarom parodą, kai tankų nėra, bet yra iškilę kiti pavojai. Yra iškilę pavojai visai europiniai krikščioniškai kultūrai. Taip kad gyvenam neramių laikų ir menininko rolė nėra šiaip savo. Menininkas buvo ir lieka kareivis, kuris stovi sargyboj visų vertybių, kurios mums yra brangios. Todėl, lankydami tą parodą, galvokim ir apie atsakomybę menininkų. Visokio meno yra. Yra menas, kuris greuna ir platina greubimo idėjas. Yra menas, kuris stovi sargyboj harmonijos. Šiandien iš tikrųjų didelė šventė ir norėčiau dar prisiminti vieną pavardę, kuri yra nevisiškai mums įvertinta. Vyskupas Motiejus Valančius, 19 amžius, šitas žemaitis tada išgelbėjo Lietuvą. Buvo gana sudėtingos situacijos. Šitas žemaitis padarė stebuklą. Todėl manau, kad Žemaitija atlaikė antplūdį kryžiuočių. Žemaitija atlaikė carizmo antpolį. Aš manau, kad ir dabartinį pavojingų situaciją, kuri yra pasaulį, Žemaitija buvo ir lieka kaip tvirtovė dvasinė ir materialiai taip pat. Ačiū uždėmesi. Labai džiaugiamės, kad šiandien su mumis yra ir išeivijos menininkė. Net iš tolimosios Australijos atvyko dailininkė Laura Baltutis-Čelnienė. Kartu su mama Danute Baltutienė būrinti, įkvepinti Australijos lietuvius, kad neprarastų lietuviškos dvasios ir neužmirštų savo šaknų. Kviečiu gerbiamą Laurą. Aš atkeliavusi čia su savo sūnu. Ir su savo motina iš Australijos. Mano motina, visi protėviai čia gimė, neto Plungės, Smilgių kaimuose. Tai šią vietą man labai įspūdinga tokia vieta. Ir man labai malonu čia dalyvauti pasaulio žemaičių dailės parodą. Ir aš jaučiuosi ne tik kaip menininkė, bet ir tikra žemaitė. Ačiū už kvietimą. A dabar sakykit čia apie, kaip jums, vat, apsakas, vat, menininkas būtent gyvent normaliam tikybo pasaulyje. Juk jums vis tiek daugmaž tik būti alėtai protingėję, žmonės laik biš tokias fau-fau tokias, vat. Biš priplaukusias. O kas fau-fau, kodėl jie protingėję, aš nesuprantu. Gal jie fau-fau, o gal... Jeigu žmogus giliau mato, tai nereiškia, kad jis yra fau-fau, nes paprasčiausiai tai giliau mato, daugiau jausmų, daugiau jaučia, ne viską žiūri per prizmę, ne kažkokio tai. Aš niekada nelakau protingą žmogų, galutinai protingo, kas galėtų pasakyti. Protingas žmogus pas psichiatrą neina, ar ne? Menininką kartais nusiunčia, kad kadangi jisai daugiau mato, daugiau jaučia ir daugiau supranta. Ir kitaip gal truputį, negu
Galbūt krūtinė daugiau tas psichinis. Jo. Aš taip nežinau, tas Volfau, nežinau. Čia gražu, gražu, žiūrėkit, kiek žmonių žiūri. Nu, galėtų būti ir daugiau, aišku, bet tai gražu. Ką čia tau pasakyti? Čia yra menas. Ir kur čia Volfau? Kur čia Volfau? Jeigu nebūtų to Volfau, mes ir dainas užmirštumėm, ir šokis, ir žmonės, ar ne, protingus. Kaip menininkė, kaip tokį dalyką šveitas dušio? Labai gražiai. Aš sakyčiau, kad čia yra gera tradicija ir labai malonu iš toli atvažiuoti čia ir pamatyti tos žmonės, kurie labai tobulėja savo kūrybą. Jie tobulėja kūrybą ir mums yra tie darbai, sugrįžus į Žemaitiją, jie yra tokie tauresni, labiau iš širdies, labiau suprantami, negu kad mes juos matom kitų šalių žmonių. Tai yra visiškai skirtingi sielos prasme. Mums jie yra svarbus, mums jie yra labai brangus ir mums yra malonu, kad mes galim sudalyvauti čia, pamatyti juos, pamatyti ir senus veidus, ir jų kūrybą, ir jų tobulumą. Ir tiesiog pabūt žemaitijame, žemaičiamės, kur bebūtume, mes džiaugiamės, kad mes galim pabūti čia ir pabūti toje atmosferoje. O kuo jums kaip menininkams dažniausia trūkst? Aš nepasakyčiau, kad man kažko trūksta. Aš labai atsiprašau, aš nurtu ordininką pašnekyti. Gerbiams ordininkį, koks tas jausmus gavus ordiną šiaip jau? Gers jausmus. Nu? Gers. Nu, taip smulkiau šiaip jau. Jeigu bus rekals, daleiskiam bėdą, nu, nebebus iš kuo malevo nusipirkti, gal galėsiu nu nustatyti kap nors, kap. Reik pagalvoti. Nu, tams tai sens muziejininks, reitavo muziejaus bosus. Kaip jums tą meną saugotojų, kaip jums tokie dalyką? Dideliai prie širdies. Nesu žemaitis, bet taip traukia iš dūkšės išnekėti žemaitiškai, bet visą žemaitiškai pasakyta, kas čia buvo. Nu, dideliai kontas ir ne tik aš, bet visi, kurie čia esame. Aš pulką atsivežiau savo anūkų į tą parodą. Taip, kad iš tikrųjų prieš tuos 25 metus paleista strėlė į svajonę šitą, į Oginskio, Mykolo Oginskio rūmų atšventinimą ir sugrįžimą į tą meką dailininką. Tai yra didelis, ne tik tai Žemaitijos, visos Lietuvos pasiekimas. Jums kaip reitavo muziejaus, vat buoso, vat ką būtum, žymi veitą, žymiausių veitą Lietuvų, pirmoji elektrinė, pirmieji vis dalyką, pirmieji telefoną, nu viskas, pirmieji dalyką, jums kaip muziejininkų. Ar nebūtum, kada norintas galimybė ten, vat tu dalyk padaryti? Aš džiaugiu, mes džiaugiamės retoviškiai, kad ne tokia masto, bet kad bažnyčioje, Oginskių statytoje, šiuo metu Aloyzo Stasiulevičiaus kolekcija Vainika Žemaičių žemėj, taip gražiai pritapo, taip įaugo, kad negalim sakyti, kad mes esame skirti ir žinoma, tokio kaip čia renginio, tokio masto parodos mes dėja neturime tokių erdvių. Tačiau turime svajonę irgi, galvodami apie Oginskių rūmus, Rietuvę ateityje, į perspektyvą. Taip kad, manau, šitas Dipolis, Plungės, Rietavo, Oginskių dvarų bendrystė, jinai savo toną ir kaip sakyti, Žemaitijai savo atiduos. Gerbiams Vaškį. Esi tamsa žinomiausi, be nežinomiausi šiuo momentu žemaitėjais kaladruožis, apsakant vadenons, kas su medė susijam. Kaip tu srunkėjas nuparodė, kad auktin tų mazuolių? Šito, paskutin žaizdą, o mazuolių nie. Sakyk, panali, šiaip jau, kaip tau dušio tokie dalyką? Aišku, dar nuklausti, klausim, daug, bet vis taip, nu va, tu šveinis, tokie rekala. Gero. Dar visi po veinu su sendabo bendra, pamatys viens kitą darbus. Kaip galėtum jums įvardinti, jūs ir kaukės, taip sakant, lyčinas darot, babaužius ir nuostabius kryžius, kaip tokie nerudos nesuderinamis dalyką? Čia tradicinė dalyka, o šiaip aš darau skulptūras pagrindinės, skulptūras ir kits dalyks.
Įtin skulptūrą jie nikau, kitas kryžius, viskas, o pagrindis moni skulptūrą. Gal aš jau esu? Gal jau yra. Laiks irgi. Dėkau, dėkau maestrom. Nu, kas balik, paskutinėje kultūros mohikana, sakykite Plungė. Taip, todėl parodą reikia žiūrėti ramiai be grūsties. Tai mes palaukime, kol nuės grūstis ir dabar kveipuosime menu individualiai. O kaip jums, vat, kaip tikra, vat, būtent vietinį meną puoselėtojams, darbininkams, būtent darbininkams, tam buvo darbininkas atau, ne kokie nors ten pona savivaldybės, kaip tokie renginė? Labai gerai, patys geriausi renginiai vyksta Plungėje. Ir pačiai jėgoms organizau Plungis kultūros men darbuotojams. O, vienareikšmė. Einam pažiūrėti. Gerbiams peninką, gal jūs mūgiaus paklausto? Tai prašau. Ar jums mens netrodo gyventi? Ne, padeda. Nu, bet tai palau, taigi visi, nu ką, visi. Atsiek protingi, žmonės jumis skaito biškį fau-fau. Skaito. Nu. Tai mata, kad mažiau mūsų atėjo ir tai galvoju, kad yra ne durnė. Aha. Nu, tu matytų, aš galvoju, kad daugiau vidurnų durnės. Aha. Toks išmastymų. Jeigu jūs kur nors tondeinu nepadirbat iš savo to pomėgiaus, kaip jūs jautatės? Toks tau pasakys. Likdu kažko į nepadirbą. Taip ką faks į mokyklą, kad ką pamokų neparuošė. Tada atėm į mokyklą, pamokų neparuošė. Nu, bet juk ar spatysuot norės, ten, ne, pabaliavuot, ten. Taip, to ir norės, bet to mėslink vardas visai jau kaupys, taip. Aha. Dėkau, dėkau meistrė. Man tą, gal tą jis paklausti, kuo tu čia velni, tai žmogus padors, tik televizorių tai rodas, kuo tu čia atvažiavai tom Plungė? Atvažiavau pasigružėjų tarbas, žemaičių veilis. Nu. Ir tuo pačiu aplankyti, pavizėti, kokiu garbingu veito man tečiaus paveikslus pagaminti. Tau paveikslus į? Tečiaus. A, tečiaus, atsiprašau. O klausykės, o kodėl tau tėtis nesugebėjo maliuriaus, kaip sako liaudė, maliuriaus darbų taisyti? Nežinau. Sakarek, tai manau paties paklausti. Ar daug sutika žmonių, kuriems galėtum pasakyti dėkau už ton tokį dalykų, koks aš dabar? Visiems greičiausia galėčiau to pasakyti. Greičiausia, ką visiems. Skarelis šiek jau. Kodėl menininką, ypač dailininką, galbūt kaip ir družėja tamsiasi garsus Lietuvos, ką ladruožius vadinkiam tiek, vat nešuotui skarelį, vat, kažkas panašaus. Savi matyti. Su kol tas dalyk susieis? Keik visą to galbūt saulė. A. Veina. Tai jeigu aš nusijim skarelį, bus dvi saulės.
Aha. Jau nu vien tavu galvo šveisio. Jo, turbūt veina saulė ir veina tavu, aš užsidegins. O dabar sakyk gerbiams, Leonardą, jūs esat veina iš rimčiausių, sakyčiau, Lietuvo objektų, va tokį, kur pas ir gyvenat, galerijas saugotos, puoselėtos. 200 metų pastato, ar kiek ten būtum, kapant gali nesugriūti per teikvai, sakyk. Remontavau, ir nesugriau. Ne ledą sugriūti. Ne ledą sugriūti, nekuris. Ar senas laikas susivaukėt? Maža. Uh-huh. Žmonės daugiau pro šalį vėkiau. O valdžiaus dėmesiaus? Gali teisę pasakyti, mes niekam nepasakosim čia. Apskritą nulį. Oba. Reiškas vis dėlto mens yra iš pačių menų kūrėjų remams. Turi pats reklamuoti, pats siūlyti, pats bangauti, kaip sakai. Uh-huh. Tada gal kas bus, o kad ne, valdžia to savo reikalą. Uh-huh. Iš jūs kaip iš menininko, būtent iš žmogaus, kuris vis dėlto užsiem, nu, kai kuriuo akimis aizant, nerimtų reikalų, atonkė žmonės jaukas, tai kuriai savo laik protingas. Iš manęs protingi žmonės nesijuk, nes aš sonas nebendrau. Aš bendrauju su tokia apsitrenktas kaip aš, aha. O tie jau nesijuk. O kiek tokių daug pažįstat? Nu daug ne, bet yra aplinkui ratas ir tada jau tie ir tais mano menai sako, puošim savo sienas ir viskas valiai. Mhm. Tai visai neblogai. Sakykit, kuo jums kaip menininko, jau kaip menininko, kuo dažniausia, kokį trūkumą jautat? Oi, įkvėpimo. O tai kur to tono atrodo, tu mat? Vat įkvėpimas toks dalykas, kad kitą kartą eini randi gatvėj, kitą kartą randi po lovą, trečią kartą randi palėpiai. Mhm. Nu irgi tas jausmas toks, vat, jisai yra įdomus, kad visokių būna. Bet šiaip... Dabar dažniausiai įkvėpimo ieškau, nu, savo. Paskiau, kai nu galėsite valgyti?
Tepliorius, tepliorius. Bet jau tam stres, kad tepliorius fotografiją nakį turi, nu. Aš tom turiu menį. Nu, kaip čia tau pasakyti? Nu, tokia gal ir yra kažkokia. Nu. Akutė tokia. Nu, būtent. Apuolė. Nu. Tai va dabar sakykit, kuo jums, nu, kad ko menininkams, kuo jums dažniausia trūkst? Abu nieko netrūksta. Negalbūt. Drobės kai kas trūksta, bet nieko, apsėdam. Aha. Drobės pritrūksta, tai ten kartono padarai. Aha. Vat būtent, ar užtenk jūsų darbą, kad va ton kosnį, ton daunelis kosnį, kad užsidirbti, kad su ten būti? Be politikai šneko, ne politiška. Be politikos čia nebeišeina, žinai, jau. Nu, kai kada išeina, kai kada ne. Bet va, ateini į parodą, pavaišina, pavalgina, tai gerai, žinai, va, jau iš karto kaip ir toks yra, nu, sotumo jausmas. Aha. Nu, dabar va taip žmogiška klausu, va taip žmogiška. Kaip jums asmeniška, kada jums maloniau, a kad nuo jūsų darbą nusiperk koks privatos kolekcionierius ir pasikabint pasaulis trubo, ar kai jūsų darbą kabo parodo ir rem žmonės feisas? Žinai, tas ir tas malonu. Kolekcionierius, kai nuperka irgi gerai, labai gerai.